Sveiki, pradedame eilinę aikštės žinių laidą. Visi žinome, kad spalio 14 eisime rinkti naujo Seimo. Labai dažnai tenka išgirsti pretendentus į aukštą Seimo nario vietą, kalbant labai abstrakčiai. Štai sako, ateisiu, aš vesiu teisingumą, aš būsiu prieš blogą valdžią, kuri dabar yra. Tokių daug labai bendrų frazių, aišku, jos labai patinka, jos skaitina mūsų jausmus, mūsų emocijas, mes taip pat už teisingesnę Lietuvą, mes taip pat prieš blogą valdžią, galim visi pašūkauti ir likti, taip sakant, daug paleidę garso, bet vėl tuščiomis rankomis. Aš esu materialistė ir manau, kad kiekvienas žmogus, kiekvienas pretendentas į Seimo nario vietą, kuris nepasako labai konkrečiai, o ką būtent jisai nori pertvarkyti, būdamas Seime, na, yra tiesiog tas žmogus, kuris niekina savo rinkėjus, niekina žmonės ir juos apgaudinėja. Aš esu tvirtai įsitikinusi, kad kovų metas baigėsi ir atėjo kūrybos metas. Kovai daug proto nereikia, reikia tik tai drąsos, visi už rankų susiimam ir krentam po tankais arba einam, nežinau, protestuoti visi drauge. Ir tam reikia turėti drąsos, bet kūrybai reikalinga turėti proto, reikia turėti išminties, reikia turėti žinių, reikia turėti kvalifikaciją. Nes be kvalifikacijos darbo nepastatysi, gali turėti daug gerų labai norų, bet namo nebus. Geriausiu atveju bus kokia nors palapinė iš šakelių, kuri bus ir perlyjama, ir vėjo perpučiama. Todėl aš naglio ir norėčiau paklausti. Skauduliai labai aiškus. Labai aiškus. Tai yra ne piliečiam dirbantis teismai. Tai yra jokių instrumentų neturi žmonės, kad kažkas atsakytų į daugetų tūkstantinius paklausimus teisingumo konkrečiose bylose, konkrečiose, tarkim, ministerijose, ar gali būti kažkas skandalingiau negu vidaus reikalų ministras, kurį viešai visi vadina galimų kriminalinių nusikaltelių, visi tyli. Ar gali būti kas nors baisiau negu viešai apkaltintas melų prezidentės patarėjas ir tas melagis, nes nenusiprausė šito pavadinimo, dirba. O mes neturim instrumentų, mes galim tik piktintis. Jeigu jūs pateksite į Seimą mielas naglį, o ką jūs konkrečiai padarysite, kad štai šitaip nebūtų? Esam parlamentinė valstybė ir visas blogis, jeigu jo yra, gali būti nugalėtas tik tai parlamente, Seime. Ir žmonės tam turi visas galimybės per savo išrinktą atstovą įvesti tvarką, jeigu jos nėra, arba pasiekti teisingumą, jeigu jo nėra. Deja, žmonės išrinkę Seimo narį nebeturi jokių svertų. Nes dauguma Seimo narių realiai gaunasi taip, kad jie būna išrinkti daugiamandatė apygardai, o nes vienmandatėse apygardose, ypač jeigu Seimo nariai žūna, kaip per šią kadenciją du yra žuvę ir numirę, tai bet kokiu atveju dauguma pereina išrinktų sąrašinių Seimo narių rankas. Jie nesijaučia įsipareigoję rinkėjams, jų nepasiekia rinkėjų aimanos ar vargai. Daugiausiai iš jų važinėja tais išsinomotais brangiais automobiliais už mokesčių mokėtojų pinigus ir dėl to niekai nesigėdė, nes jie neturi apygardos vienmandatės, į kurią atvažiuotų rinkėjai pirštais badytų. Beje, tie Seimo nariai, kurie šioje kadencijoje išsinomavo prabangius automobilius, būdami vienmandatininkais, vienas konkretus žmogus konkrečiam rajone palieka savo automobilį pas dėdę už kelias dešimt kilometrų, persėda į paprastą automobilį ir atvažiuoja pas rinkėjus. Tai sąžinės dar turi ir žiedos? Ne, aš norėjau šito pavyzdžio parodyti, kuom skiriasi vienmandatininkas nuo sąrašinio, nes ypač sąrašiniai vilniečiai, kurie galėtų su šlepetėmis troleibus arba pešiom ateiti į Seimą, jie sunaudoja daugiausia benzino, nes jie užpila savo giminaičių visas mašinas. Tai aš paėmiau galbūt ne patį geriausią pavyzdį, bet tiesiog norėjau iliustruoti, kuo jie skiriasi. Atsisakius sąrašinio, vienmandatininkas, jisai turi kiekvieną savaitę, kelis kart per dieną aptarnauti savo rinkėjus. Jie gali surinkti jam piketą prie namų, prie jo biuro ir tokiu būdu poveikis atsiranda. Antra kompleksinė priemonė, kuri man patiko ir kodėl aš 90% savo rinkiminių pažadu ar priesaku ar programiniu punktu pasiskolinau iš Lietuvos sąrašo. Tai yra iš ankstiniai rinkimai, žmonės reikalauja atšaukimo, konstitucinio teismo teisėjai ir teisininkai komentuoja, kad tai būtų prieštaravimas konstitucijai, tačiau iš ankstiniai rinkimai neprieštarauja konstitucijai, nes jie yra numatyti ir šitame statyme, tik ten, jeigu Seimo narys pasitraukia.
iš pareigų. Tai šiuo atveju Lietuvos sąrašo siūloma idėja iš tikrųjų yra nuostabi ta prasme, kad jeigu vien mandatė, tai įstatymą reikia pataisyti, nereikia konstitucijos taisyti. Jeigu rinkėjai nepatenkinti savo vien mandatį išrinktų Seimo nariu, jie gautų teisę surinkę tiek pat parašų, kiek buvo išrinktas tas Seimo narys plus vienas, gautų teisę inicijuoti iš ankstinius rinkimus, tas Seimo narys, dėl kurio čia viskas vyksta, taip pat turi teisę dalyvauti tokiuose rinkimuose, ir tai būtų puikus svertas tarp Seimo rinkimų turėti rinkėjams galę bausti savo išrinktą, jeigu jis jų neklauso. Ta sistema nėra čia koks nors išradimas, jinai yra kai kuriuose Jungtinių Amerikos valstijų įstatymuose išfiksuota, ne visose valstijose. Pavyzdžiui, visiems žinomas Švarcnegeris buvo išrinktas būtent po tokių šankstinių rinkimų, kada prieš tai buvęs kongresmenas susilaukė daugybės kritikos ir būtent naudojant šitą mechanizmą, Švarcnegeris tapo to naujojo ir jisai ten tų dalį problemų, dėl kurių vyko gyventojų nepasitenkinimo buvo sukėlę, jisai išsprendė. Tai nebūtinai naudo šitą instrumentą, bet to pats faktas, kad dabartinis, tas dėl kurio renkami, kuris bandomas, sakysim, tokiu būdu atsatydinti, taip pat gali dalyvauti rinkimuose, suteikia tą saugiklį, kad iš tikrųjų tai nebūtų ginklas, kurio būtų piknaudžiavimo ar trikdoma parlamento veikla. Bet kokiu atveju parlamentas, Seimas dirba daugumos principu ir jeigu būtų panaikinti sąrašai, liktų 101 Seimo narys ir jeigu vienas ar du būtų iš anksto, vyktų kažkai rinkimais, vis tiek eitų tas pareigas. Dabar norėčiau paklausti turbūt to, kas aktualiausia daugeliui piliečių. Ką padaryti, kad mūsų ir valdžios akis būtų priverstos matyti tuos pačius dalykus? Nes dabar valdžia, žiūrėdama į tą patį objektą, mato vieną, mes matome kitą. Garliavos atveju pavyzdys yra labai aiškus. Visa Lietuva vaizdo įraše, ar tiesioginiai net transliacijoje matė, kaip advokatas Černiauskas prievartauja vaiką. Prievarta neša, liečiasi prie jo, prezidentė nemato, nors tu užmušk. Niekas nemato, ne vienas teismas nemato. Ir mes neturime jokio sverto išskyrus savo gerklės, kurios praktiškai, na ką, parodo tik tai mūsų bejėgiškumą. Kad galėtume atkreipti jų dėmesį, ar įmanomas koks nors teisinis mechanizmas, koks nors įstatymas, kuris priverstų valdžią, net jeigu jinai labai to nenori, išgirsti, ką sako piliečiai ir patikrinti. Kieno regėjimas prastesnis, ar valdžios, ar piliečių? Trumpam sugrįšiu prie sąrašinių rinkimų. Garliavos istorijai balsuojant dėl mėginimo sudaryti Seimo komisiją tirti šitiem įvykiam, iš esmės sprendimas atmestas sąrašinių balsais. Tie, kurie pagal partijų sąrašus. Taip, kurie pagal partijų sąrašus. Partijų vadovai turi daugybę svertų, pavyzdžiui, per suvažiavimus savo partijos, dalinti savo, sakysim, nurodymus, reklaminius lankstukus, bandydami suformuoti jam palankę dešimtuką, dvidešimtuką ir jam dažniausiai partijų vadovams tas pavyksta. Taigi, iš esmės, tarsi išrenkam visus vienodus, bet iš tikrųjų partijų pirmininkai, partijų prezidiumai turi 2, 3, 4 kartus daugiau balsų negu visi likusieji, kadangi jie savo favoritus tokiais būdais proteguodami per tos sąrašus pratempė į Seimą. Ir tada būtent toksai Seimas priešinasi parlamentiniai kontroliai, nesutinka sudaryti komisijos dėl Garliavos įvykių, nesutinka apskritai sudaryti kokių nors komisijų. Ir vienintelis, iš tikrųjų, du man žinomi sėkmingi būdai, tai praeitos kadencijos nacionalinio saugumo komiteto iniciatyva Algimanto Matulevičio sudaryta vadovavimo komisija, šiek tiek praskleidė piliečio uždangą nuo slaptųjų tarnybų ir jėgos struktūro. Ir dabar šiek tiek mums pavyko, nagrinėjant FNTT vadovo atleidimo klausimą, šiek tiek irgi dalį dalykų išviešinti ir kai kam šiek tiek prispausti uodegas, bet iš esmės, kadangi Seimo dauguma priešinosi, nepriklausomai nuo partijos, nuo partiškumo, vėlgi tie patys sąrašiniais, per tos pačius sąrašinius, visi tie tyrimai buvo nuslapinti, bet kokie sprendimai buvo paralyžuoti ir parlamentinė kontrolė, kuri yra sudėtinė parlamentarizmo dalis ir jinai tiesiog Lietuvoje praktiškai neegzistuoja. Beje, Lietuva turbūt vienintelė šalis parlamentinė, kurioje Seimo narys, parlamento narys neturi teisės vienas vykdyti parlamentinės kontrolės. Pas mus tiesiog teismų išaiškinimuose yra užtvirtintas punktas, kad tai gali daryti tik tai Seimo komitetai.
Kitaip tariant, į Seimo nario paklausimą, kas nors gali neatsakyti, neįsileisti, neparodyti ir jam jokios atsakomybės už tai nebus. Nors įstatymuose parašyta priešingai. Tai grįžtant prie jūsų klausimų dėl advokato Černiausko, kaip jisai maigo tą mergaitę ir aiškina, kaip jinai ten turės išlapintis ar neturės išlapintis ir kaip ten ją kiti žiūrės, kas bet kokioje normalioje valstybėje iššauktų milžinišką Seimo kontrolierės atsakingos už vaikus reakciją, vaiko teisų tarnybų reakciją, čia šiuo atveju mirtina tyla ne tik iš prezidentės ir kitų aukštų valstybės vadovų, bet netgi iš psichologų, iš nepriklausomų medikų, apskritai iš normalių žmonių, reiškia, kurie užima kokios nors pareigas, reakcijos beveik kaip ir nebuvo. Tai viskas vis tiek atsirėmė į tą patį parlamento kontrolės mechanizmą. Ir čia šiuo atveju noris irgi paminėti Lietuvos sąrašo programinį punktą, kad jeigu gyventojai surinktų tam tikrą skaičių parašų, Seimas privalėtų sudaryti kontrolės komisiją ir jeigu jo nebūtų sąrašinio toje komisijoje, kaip pačiam Seime nebūtų tokių Seimo narių išrinktų pagal sąrašus, tai tokios komisijos be abejo analogiškai kaip Matulevičiaus vadovauta panoje kadencijoje ir šitoj Kernagio vadovauta FNTT tyrimo komisija juos daugybę dalykų atskleistų. Bet tokio įstatymo dar nėra? Lietuvoje su įstatymais yra paradoksų. Pavyzdžiui, yra įstatymas, kad 10% vietos gyventojų parašų privaloma apklausa. Mes Klaipėdui surinkom 10%, apklausos nėra. Dubliavimas, jeigu vietos valdžia tiesiog nesilaiko įstatymo, ketvirtadalis tarybos narių taip pat gali inicijuoti gyventojų apklausą, tai mes du kartus Klaipėdos miesto taryboje inicijavome, praėjo 2,5 metų jokia apklausa nevyksta. Tiesiog Lietuvoje yra tradicija, kad įstatymė parašyta vienaip, o daro visi kitaip, o pasiskus nėra kam, nes sprendimus priima teismai, teismai visada stoja valdančiųjų pusėn, teisėjų paveikti realiai neįmanoma, kadangi mes vėlgi turbūt esam ta reta išimtis. Esam retai šimtis, Seimas, parlamentas praktiškai neturi galimybių svarbiausiam teisėjų paskyrimam. Paskutinis, vėlgi pavyzdį įstatymų nesilaikymo ir geros praktikos nesilaikymo ir sveiko proto nesilaikymo 5 apeliacinio teismo teisėjai praeitų metų pabaigoje, prieš paskutinę dieną prieš kūčias buvo patvirtinti apsvaršiusių kandidatūras per 48 valandas. Tai reiškia, kaip pavyzdžiui prieš 15 metų teisėjai būdavo svarstomi kelis mėnesius sutariamasi su visuomenė. Blogai, ką padarysit, kad šitaip nebūtų? Tai vėlgi grįžtu, kodėl nesilaikome įstatymai, kodėl yra tokia tradicija, todėl kad įstatymų laikymasis pirmiausia yra parlamento pareiga. Seimo kontrolieriai egzistuoja tik popieriui, kiek esu matęs pažymų, tai 90% atveju jie stoja pažeidėjų, turtingesnių, galingesnių pusėn, slepia nuo gyventojų informaciją, netlieka pareigų ir nesimenu, kad būtų kreipęsi į teismą dėl pareigūno, kuris vilkino, neatsakė, ar žydinėjo, ar skriaudė žmonės atleidimo, nors įstatyme tokios funkcijos jiems numatytos. Taigi, įstatymų kontrolę galima sugražinti panaikinus sąrašus, įvedus svertus rinkėjams tarp rinkimų veikti savo vienmandatininkus, tai yra per pakartotinius rinkimus. Tokiu būdu atsiradus parlamentiniai kontroliai, inicijavus pataisą, kad pavyzdžiui, 30 ar 50 tūkstančių gyventojų parašų verčia parlamentą, privalo sudaryti komisiją. Reiškia, jau, sakysim, 3-4 tokie kompleksiniai veiksmai, jie sudarytų galimybę priartėti mums prie europinių parlamentarizmo standartų. Viena iš tų priemonių, tik tai viena iš tų priemonių bus sakysim, neveiksminga. Iš tikrųjų, Lietuvos sąrašas remia konservatorių Naglį Puteikį. Danės apygardoje Klaipėdoje ir ne vien jį remia visą grupę žmonių priklausančių įvairiom partijom. Ir tautininkam, ir seniesiam socialdemokratam, ir drąsos keliui, ir net liberalų sąjūdžiui, kaip Vitalijų Gailių generolą. Mes tikimės, kad atsiras tam tikra komanda, kuri galės iš tikrųjų sugražinti valstybę žmonėms, sugražinti valdžią žmonėms, paimti ją dabar iš korumpuotų struktūrų ir sugražinti žmonėms. Bet Naglį aš norėčiau klausti be Seimo susigražinimo kaip tautos atstovybės. Dar mes kėlėm ir jūs esat pritaręs tokiom nuostatom teisėtvarkos pertvarkos nuostatom. Skirti teisėjus po rimtų viešų klausimų Seime,
leisti visuomeniai per mėnesį laiko išsakyti savo pastabas dėl teisėjų kandidatūrų ir vis daugiau teisėjų, pavyzdžiui, apygardos teisėjus irgi skirt Seime. Ne prezidentės patarėjams leisti šituos dalykus daryti. Taip pat integruot vyriausiai administracinį teismą ir administracinius teismus į bendros teisėtvarkos sistemą, o konstitucinio teismo funkcijas perduot aukščiausiajam teismui. Kodėl paties manimų tokių permainų reikia, kodėl pritari tokiam Lietuvos darbų sąrašui, Lietuvos sąrašo pasiūlytui? Nuo 90 metų vaikštau po teismus tiek dėl viešo intereso, tiek dėl kultūros paveldo gynimo. Dauguma atvejų teisėjai elgiasi labai negailestingai, tiek žmonių atžvilgių, tiek paveldo atžvilgių. Ir apeliacijos procesas Lietuvoje praktiškai yra neįmanomas, arba reikalauja turėti daugybę pinigų, arba paprasčiausiai tas apeliacijas laimi tas, kas turi daugiau pinigų. Tai teisėjai jaučiasi visiškai neatskaitingi visuomeniai, visuomenė neturi jokių galios svertų, jokių kontrolės svertų tiem teisėjam, ir teisėjų skaičius, kuris skiria Seimas, yra nykstamai mažas lyginant su kitom Europos šalim. Ir praktiškai teisėjų karjera lemia geri santykiai su tuometinio prezidento patarėjais, kurių ratas vėlgi yra labai mažas ir uždaras, ir dažniausiai tas ratas nuveda į viešpataujančias galingiausias advokatų kontoras. Ir praktiškai susidaro situacija, kad teisėsauga valdo privačios advokatų kontoros su keliais jų pasiustais į valdžią, į prezidentūrą, į vidaus reikalų ministeriją, į Seimo nacionalinio saugumo komitetą, aiškiai, pasiustais jų atstovais. Tai tokia uždara sistema, neskaitinga žmonėm, galima išardyti ir sugražinti demokratiją ir grįžti prie parlamentaristinės teisėtvarkos tik tokiu atveju, Seimas skiria pakankamai didelį kiekį teisėjų. Administracinis teismas turėjęs nuimti krūvį nuo pagrindinių teismų, pradėjo visiškai kitą savarankišką egzistavimą ir akivaizdu, bent jau paveldo gynimo bylose, paskutinius trejus metus pralošiama, kultūros paveldo departamentas pralošė absoliučiai visas bylas, kuriuose buvo gynimas senamiesčio ar paveldo objektų autentiškumas. Kitaip tariant, akivaizdus milžiniškas pinigų poveikis tam teismui ir skirtingai nuo aukščiausio teismo jisai neturi kasacijos, nėra galimybės jo sprendimo apskųsti. O kadangi, kaip taisyklė, viešą interesą pažeidžia vietos savivaldos tarybų sprendimai arba ministerijų sakymai, visi šitie dalykai skundžiami administraciniam teismui ir mano praktikoje vėlgi, kiek buvo situacijų dėl Orhuso konvencijos, dėl gamtos, dėl švaraus oro gynimo, visur administracinis teismas griežtai stodavo didelių kompanijų, turtingų kompanijų pusėn. Visgi aukščiausiam teisme tokių bylų yra žymiai mažiau pralaimėta, yra laimėtų bylų. Aukščiausias teismas yra priėmęs sprendimų, kurie privalomi analogiškai kaip metodinė priemonė taikyti žemesniuose teismuose ir tų sprendimų ginančių paveldą, viešą interesą, žmonių interesus ar nepasiturinčių, negalinčių apsiginti žmonių interesus. Aukščiausio teismo praktikoje tikrai yra, už tai garbė aukščiausiam teismui ir tom teisėjų sudėtim, kurie prinešė šitos sprendimus. Vyriausias administracinis teismas, ypač po to, kai nepasikeitė jo vadovybė, tokiais sprendimais pasigirti negali. Sistema labai gremėziška ir aš manau, kad kuo bus mažesnė ir paprastesnė, kaip yra Estijoje, kaip yra Latvijoje, kaip yra pas kitus kaimynus, to bus geriau. Tai iš esmės konstitucinis teismas labai panašiai turbūt patenka į tą pačią kategoriją. Visų pirma, žmonės negali skųsti sprendimų, negali skųsti valdžios sprendimų konstituciniam teismui. Tai tuo mes irgi skiriamės labai smarkiai nuo daugumos vakarų Europos valstybių. Antras dalykas, kad tie sprendimai, jie, norint sulaukti konstitucinio teismo sprendimo, paprastai jisai būna priimas po daugelio metų, kada toks klausimas būna nebeaktualus. Ir trečias dalykas, pavyzdžiui, konstitucinis teismas yra du kartus nurodęs, kad parlamentas Lietuvos turi įvesti atostogas Seimo nariam, kad jie nepiknaudžiautų savo laiku ir savo finansiniais resursais, kurios gauna iš biudžeto. Seimas demonstratyviai ignoruoja, visuomenė neturi jokių poveikio priemonių, nei konstituciniam teismui, nei pačiam Seimui. Ir žymiai svarbesnis, didesnė žalą darantis dalykas, tai yra nevykdomas konstitucinio teismo sprendimas, užtikrinantis teisę žmonėm, lygiom teisėm būti renkamiams į valdybų tarybas, tiek esant partijose, tiek nesant partijose.
taip pat teisę sudaryti ne partijas, o politinės organizacijas grinai regionams ir dalyvauti rinkimuose, tai šitas dalykas, kuris yra visoje praktiškai Europos Sąjungoje, jis Lietuvoje yra netaikomas, būtent dėl to, kad Seimas apsimeta, kad nemato to konstitucinio teismo sprendimo, o konstitucinis teismas neranda savyje, jeigu, pavyzdžiui, atsistatydint protesto vardan. Taigi mes neturim pilnos normalios renkamos demokratijos ir konstitucinis teismas dėja šitoje vietoje nieko padėti negali. Taigi būtų matyti logiška, kad visus klausimus spręstų vienas teismas, teisėjai būtų skiriami Seimo, jam būtų galima skelbti apkaltas, jų veikla būtų vieša. Ir aš tikiuosi, kad įvykdžius šią reformą, aukščiausias teismas perėmęs konstitucinio teismo ir vyriausio administracinio teismo funkcijas, jisai eis būtent viešo intereso gynimo takais, kurie jau yra numinti ir tai yra graži šimtis nedemokratiniam mūsų valstybės vystymės. Galbūt nesuklysiu, pateikdama tokį klausimą, kuris rūpi daugeliui mūsų klausytojų ir žiūrovų, galbūt ne tiek labai patyrusių politikoje. Jūs esate konservatorių partijos narys. Nepaslaptis, kad nusivylimas konservatorių partija yra ypatingai didelis todėl, kad tai buvo patikimiausia, ko gero, iš visų partijų Lietuvoje, gynė ir viešą interesą, ir tautiškumą, ir žadėjo švarių rankų politiką, ir teisingumą, štai net bandė premjeras Kubilius ginti pareigūnus sąžiningus, bet kažkaip Čaplikas jam treptelėjo kojelę liepė tylėti ir jisai nukabino savo taurų veidą. Kodėl jūs liekate partijoje, nors esate tos partijos kritikas, taip pat man teko girdėti, kad partija nelabai irgi jūsų myli. O kokia prasmė ir kaip dabar mūsų klausytojom ir rinkėjom nesuklysti? Jie štai vieni galvos, už konservatorių nebalsuosiu, bet tai yra Naglis Puteikis. Papasakokite, kodėl jūs neišeinate ir darote, kiek aš suprantu, tai visiškai sąmoningai. Aš į Tėvynės sąjungą įstojau 1996 metais dėl to, kad tuo metu daug mano pažįstamų žmonių, kurie gynė viešą interesą, būtent buvo šitoje partijoje. Ir mano tėvas, kuris sėdėjo 8 metus lageriu už tai, kad 1996 metais būdamas moksleiviu subūrė grupę ir platino atsišaukimus, ragindamas nedalyvauti okupaciniuose rinkimuose. Ir apskritai ten buvo labai daug gerų šviesių kultūringų žmonių, sako žodį buvo, nes pastaruoju metu jų vietas sužiminėja pamažu pragmatiški, ciniški, jaunuoliai ir ne tik jaunuoliai, žmonės, kurie ateina siekti pinigų, garbės kitų žmonių sąskaitą, kuriems viešasis interesas žodis sukelia pašaipą. Partijai daugėja žmonių, kurie ciniškai šaiposi iš savokos bendrasis gėrės ir tą demonstruoja savo pavyzdžiais. Tokie žmonės, kaip mano tėvas, jų skaičius mažėja, juos išstuminėja, jų mažėja vadovybės, skyrių pirmininkų tarpė jų mažėja. Prezidiumas sudaro komisijas, atvažiuoja ir padaro visas įmanomas manipulacijas, kad tokie žmonės, kurie bandė ginti viešą interesą, būtų nustumti nuo tų pareigų. Jeigu nepavyksta, reorganizuoja skyrius ir tokiu būdu atsikrato Tėvynė sąjunga, sakykime, pakankamai sėkmingai, atsikrato tai žmonėm, idealistais, kurie nori padėti kitiem, kurie nori, kad valstybė būtų kaip Europos sąjungos valstybė ir panašiai. Galiu paminėti Reną Vasinauskaitę, buvo Šiaulių Tėvynės sąjungos viena iš vadovių, tai tol skyrių reorganizavo, kol jo neliko. Taigi partija iš esmės lietai, bet užtikrintai rytasi žemyn, tačiau vis dar joje tebelieka dauguma padarių žmonių ir, pavyzdžiui, galiavo šturmo metu ir dėl FNTT skandalo metu reakcija eilinių partijos narių vienareikšmiška, absoliuti dauguma partijos narių nepritarė, reikalavo ryštingų veiksmų dėl FNTT. Dauguma partijos narių smerkė smurto policijos, galiavo ir kitais policijos smurto atvejais. Taigi aš tiesiog nenoriu šitų žmonių palikti iš vienos pusės, iš kitos pusės, na, tai tegul niekšai traukiasi iš organizacijų. Nes jeigu visi išeisim, visi emigruosim, tai jie užvaldys absoliučiai viską. Tai be abejo, mano šitos tokios kalbos, jas nepatinka partijos vadovybei, bet aš galiu jam tą patį pasakyti. Jeigu jūs atėjote darytis pinigų, tai eikite į kitas partijas. Pilna aplink liberalių partijų yra Čapliko vadovavimo partija ir jūs tenai saikit. Tuo labiau, kad nematau jokio didelio skirtumo tarp Čapliko stiliaus politikų ir dalies Tėvynės sąjungos politikų. Tik tai apgailestauju, kad
Čapliko stiliaus politikai pamažu mūsų partijai lietai, bet užtikrintai ropščiasi viršun ir jau praktiškai kontroliuoja turbūt ir prezidiumą. Bet čia ta partija už tai Tėvynė sąjunga sumokės pakankamai brangią kainą per šitos rinkimus ir žmonėm, kurie klausė, ką daryti, reiškia, ar tai nėra klasta, kad aš esu Tėvynės sąjungos narys ir jos sąraše, tai prašom, jūs galite balsuoti vienmandatį už vieną žmogų, o sąrašuose galite balsuoti už kitą partiją ir tokiu būdu šitą problemą galima nesunkiai spręsti. Bet kokiu atveju aš nepaliksiu partijos, kol matysiu Tėvynės sąjungos, kol aš matysiu, kad eilinių daugų remia gėrį, viešą interesą gina. Bet nagli buvo tam tikrų vilčių eiti plačia banga, plačia demokratinių pertvarkų banga į Seimą, to nepavyko. Dabar akivaizdu, kad stiprios tokios reformistinės jėgos Seime turbūt nebus. Kokias pats permainas matytum ir permainų galimybės? Kas laukia Lietuvos po rinkimų ir ką daryt žmonėm, kurie tomis permainomis yra suinteresuoti, kurie norėtų atgaut valstybę, atgaut demokratinę respubliką? Ko mes galim tikėtis iš paties išrinkto į Seimą, iš Tomo Vilucko, iš Liudviko Jakimavičiaus, iš Algirdo Patacko, iš Arūno Navicko ir kitų žmonių, kurie eina su Lietuvos sąrašo parama ir tikimasi yra, na, taip tyliai, kad kažkokios permainos bus įmanomos. Kaip praktiškai įsivaizduotum jas, negaunant greičiausiai daugumos? Seimo statute yra numatyta galimybė kurti grupės. Aš nesunkiai įsivaizduoju Lietuvos sąrašo grupę, kurią sudarytų jūsų paminėti asmenis ir kiti, kuriems patinka Lietuvos sąrašo tos programinės nuostatos. Ir pusiau jokais, pusiau rimtai galiu pamėginti prognozuoti, kad o kas žino, galbūt tą grupę sudarysim 101 Seimo narys. Nes visuomenės spaudimas dėl tų pirmalaikių rinkimų, dėl Seimo narių perrinkimo vienmandatėse, dėl sąrašų panaikinimo, jis yra didžiulis ir daugybė visuomenių organizacijų ir grupių, pačiais įvairiausiais pavadinimais, siūlo galbūt skirtingomis formomis, bet jie siūlo šitos skaudulius šalinti. Tai reiškia, kad ypač vienmandatėse išrinkti, kad ir skirtingų partijų atstovai, jiegi dabar susitikinėdami su rinkėjais tos dalykus jaučia ir jie puikiai supranta, kad jie turi apie tai kalbėti. Ir jie netgi rinkėjams turi tai žadėti. Ir galbūt tas Seimo narys nebus įsipareigojęs ar pasirašęs Lietuvos sąrašo programinių nuostatų, tačiau po rinkimų pamatęs, kad Lietuvos sąrašo remti įvairių partijų atstovai sėkmingai įveikė visus barjerus ir atsidūrė Seime, aš manau, kad ir jų pačių retorika pasikeis ir jų veiksmai pasikeis. Ir todėl aš netmešiu tokios galimybės. Aišku, gaila, kad ne biudžetiniam, ne sisteminiam partijom nepavyko susitarti tokiais atvejais. Vienareikšmiškai reikia garsiai pasakyti, kad vadovai nesugebėjo peržengti savo baimių, savo ambicijus, nebuvo pakankamai lanksus ir diplomatiški, nesiaukojo, juk visada galima aukotis sudarant abecelinę įvairių jėgų sąrašą, įvairiom politiniam jėgom sunku susijungti, nes rungėsi dėl vietų. Susitarus pagal abecelę išrikiuoti sąrašą būtų šveicariškas variantas, kuri tikrai atkreiptų dėmesį rinkėjai ir tos nesisteminės, nebiudžetinės partijos būtų galėjusios mesti labai rimtą iššūkį dabartiniam biudžetiniam, kurios taškosi milžiniškais mokesčių mokėtų milijonais. Na, bet galbūt kitą kartą reikia, kad, kaip čia, leiskime žmonėm ir politikams suklysti, kad jie galėtų tas klaidas pataisyti. Puikios galimybės galbūt susidarys pataisyti vykdant Lietuvos sąrašo programą arba būnant Lietuvos sąrašo grupėje ir vykdant ne tik šią programą, bet ir kitus geras idėjas, kurios atsiras šiais metais ir kitais metais ir ateityje. Tai yra vilties, kad naujos kadencijos Seimas pasiūstas privačios antstolės eit labai toli, nebeis, o išsireikalaus medžiagos, pavyzdžiui, Seimo nariai tokios, kuri visiems piliečiam rūpi, kas vyksta už uždarų durų vykdant egzekucijas policijai. Ar yra galimybių, kad naujasis Seimas iš tikrųjų bus tikra tautos atstovybė, kuri savivalę, grupuočių savivalę pradės tramdyti? Aš pasakysiu blogiausią variantą, bet blogiausias variantas būtų 14 tokių Seimo narių drąsių ryštingų, kaip Niolio Žilytė, kuri neina dėja, bet tikimės, kad neina tik tai šiais metais. Aišku, palaikymas gatvė aikštė Seimo nariam iš tikrųjų labai svarbus.
Taigi aš tikiuosi, kad tokių žmonių kaip Patackas, Algirdas Patackas, kaip Povilas Urbšys, kaip Lena Vasinauskaitė bus 14 Seime ir tada nebebus tokių situacijų, kada bandant pasisakyti dėl 5 apeliacinių teismo teisėjų, aš buvau 5 kartus iš jų, man buvo 5 kartus Seimo pirmininkė išjungė mikrofoną, neduodama pasakyti ne pusę sakinio. Tai turint 14 principingų drąsių Seimo narių paramą, labai nesunku išsireikalauto žodžio arba surinkt spaudos konferenciją arba organizuoti Seimo pirmininkės perrinkimą tokiu atveju. Ir taigi aš nebijoju, kad tai yra pats blogiausias variantas. Jeigu dabar yra keli Seimo nariai, kurie nebijo ginti viešo intereso, tai po spalio 28 bus 14 mažiausiai. O jeigu pasiseks, jeigu rinkėjai išgirs, jeigu rinkėjai suvoks, kad visgi geriau gyventi Europos Sąjungoje negu į Rusijos pseudodemokratiją besirančiančiai Lietuvoje, tai galbūt mes turėsim ir 21 Lietuvos sąrašo grupę Seime. Naglis baigė labai logiškai, viskas priklauso ne nuo Naglio Puteikio, ne nuo Dariaus Kuolio, ne nuo Nijolės Oželytės, viskas priklauso nuo rinkėjų. Aš manau, kad tie kandidatai, kuriuos remia Lietuvos sąrašas, kalba konkrečiai, kalba tiesiai, be abejonės mes dar susitiksime su Nagliu Puteikiu, kad jisai pasakytų Klaipėdos rinkėjams, ką konkrečiai Klaipėdos regione ir Klaipėda jisai ketina padaryti. Bet šiaip žiūrėkite į jų šviesius veidus, jų šviesias akis ir tas, kas nelabai suprantate politikoje, patikėkit manim, teisingas žmogus visada gražus žmogus, į jį tiesiog mielą ir gerą žiūrėti. Todėl būkime kartu, nebijokime ir padarykime viską, kad ta komanda, apie kurią kalba Naglis Puteikis, tikrai būtų didesnė negu blogiausiame variante.